Švento Jono Krikštytojo parapijos bažnyčią, taip pat kurie jungiasi tiesiogiai per parapijos Facebooką, dalyvauti prieš paskutiniam liturginių metų sekmadienį, tai 33-asis, klausant Dievo žodžio, priimant Eucharistiją, o su bažnyčios palaima būti pasiųstiems su misija, būti vilties, dieviškos šviesos ir prisikėlimo skelbėjais. O mišiose melsimės. Pirmoji intencija už Vaclovą Dambrauską 30 dienų po mirties, antroji už mirusius Marijoną ir Joną Baltrušaičius, trečioji už Aloyzą Butko 1 metai po mirties, ketvirtoji už Stanislavą Juškevičienę, penktoji už mūsų mirusius, kurių vardai ir pavardės yra bendrame sąraše. Šeštoji, šiandien yra pasaulinė vargstančių diena, kaip Kristaus mokiniai neslėptume mums viešpaties duotų talentų, bet panaudotume juos savo bendruomenės vargstančiųjų labui, ypač vienišiems. Septintoji, algimai prieš operaciją ir jos gydytojams Dievo palaimos, dvasinės stiprybės, Marijos globos, užtarimo bei sveikatos. Aštuntoji, Aldutei ir Albertui, švenčiant 50 metų santuokos sukakties progą, prašoma Dievo palaimos, stiprybės, sveikatos, artimųjų globos ir dėmesio. Devintoji už mirusius Juozą, Petrą, Moniką, Zenoną, taip pat Vizgaičių ir Bulutų mirusiuosius. Ir paskutinė intencija už mūsų Zapyškio parapiją, už parapijoje gyvenančius tikinčiuosius, šeimas, už mūsų ligonius ir senelius, kurie fiziškai negali būti sekmadienio mišiose, už parapijos geradarius rėmėjus ir už tikinčiuosius, kurie lankosi iš kitų parapijų šį sekmadienį mūsų bažnyčioje, prašant Švento Jono Krikštytojo užtarimo ir globos. Dievo žodyje centre yra Evangelija. Jos klausydamiesi ir bandydami suprasti, turime tuo gyventi. Šiandien Kristus primins mums, kad Dievas mums davęs ir laiką, ir gabumo, ir žmonių. Taigi, kad nebijotume naudotis visu tuo. Pradžioje būsime šlakstomi švęstu vandeniu, kuris mums primena krikštą, Jėzaus mokinių ženklą ir atleidžia mažasias nuodėmes. Apšlakstyk mane. Viešpatie būk mums gailestingas. Ir suteik mums išganymą. Melskimės, šventu vandeniu apšlakstytiems leisk mums Viešpatie, džiaugtis kūno sveikata, proto šviesa bei tavo išganinga globa,
pasižymėti tvirtų tikėjimu, tikrą viltim ir veiklę meilę, to prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpatie, globok mūsų tėvynę. Ir išklausyk mus, kai tave šaukiame. Siųsk mums, Viešpatie, savo pagalbą. Ir maloningai mus saugok. Tebūna taika mūsų miestams ir kaimams. O mūsų namams ramybė. Viešpatie, išklausyk mūsų maldą. Ir mūsų šauksmas tave tepasiekia. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Melskimės. Visagalis amžinasis Dieve, dangaus tėvynės kūrėjų ir valdove, dieną ir naktį saugo mūsų šio žemės tėvynę bei jo žmonės, kad jie gyventų taikoje ir gerovėje, prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Telydi mus visada Dievo pagalba. Garbė Dievui aukštybėse. Garbė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė. Geros valios žmonės, melskimės. Viešpatie mūsų Dieve, duok mums ištvermingo ir džiugaus pamaldumo, nes nėra didesnės ir pastovesnės laimės, kaip tarnauti visų gėrybių kūrėjui. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Tauri moteriškė, o kur tokia rasti? Ji daug vertingesnė, už perlą brangiausia. Pilnai pasikliauti ją gali jos vyras. Dėlė jos darbštingumo, jo turtai gausėja. Jam gera, nebloga, jis stengiasi daryti diena iš dienos per gyvenimą visą. Ji vilnas šukuoja, linų daug pribraukia. Sumanios jos rankos nestovi be darbo. Tai griebėsi verpsto, tai imas vytuvų. Nelaimiai ištikus pagalbą suteikia. Ji išmalda dosniai varguoliams dalyja. Žavumas praeina ir grožis nuvysta. Šlovė moteriškiai, kur viešpaties bijo, o darbščios jos rankos jai garbę teteikia. Visi tesužino jos darbus naudingus. Tai Dievo žodis.
Iš Šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško Tesalonikiečiams. Dėl laiko ir valandos, broliai, nėra reikalo jums rašyti. Jūs patys gerai žinote, kad Viešpaties diena užklups lyg vagis naktį. Kai žmonės kalbės, gyvename ramiai ir saugiai, tada juos ir ištiks netikėtas žlugimas, tarytum gimdymo skausmai nėščia moterį ir jie niekur nepabėgs. Betgi jūs, broliai, neskendite tamsoje, kad toji diena jūs užkluptų lyg vagis, juk jūs visi esate šviesos vaikai, dienos vaikai. Mes nepriklausome nakčiai nei tamsai, todėl nemiegokime kaip kiti, bet budėkime ir būkime blaivūs. Tai Dievo žodis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Ano metu Jėzus pasakė savo mokiniams tokį palyginimą. Vienas žmogus iškeliaudamas į svetimą šalį pasišaukė tarnus ir pavedė jiems savo turtą. Vienam jis davė 5 talentus, kitam 2, trečiam 1, kiekvienam pagal jo gabumus ir iškeliavo. Tas, kuris gavo 5 talentus, to jau nuėjęs ėmė verstis ir pelnė kitus 5. Taip pat, kuris gavo 2 talentus, pelnė kitus 2, o kuris buvo gavęs 1, nuėjo, iškasė duobę ir paslėpė šeimininko pinigus. Praslinkus nemažą laiko, anų tarnų šeimininkas grįžo ir pradėjo daryti su jais apyskaitą. Atėjo tas, kuris buvo gavęs 5 talentus, jis atnešė kitus 5 ir tarė: šeimininkė, davei man 5 talentus, štai aš pelniau kitus 5. Šeimininkas atsakė: gerai, šaunusis ir ištikimasis tarne, kadangi buvai ištikimas mažuose dalykuose, aš tau pavesiu didelius, eikš į savo šeimininko džiaugsmą. Taip pat tas, kuris buvo gavęs 2 talentus, atėjęs pasakė: šeimininkė, davei man 2 talentus, štai aš pelniau kitus 2. Šeimininkas tarė: gerai, šaunusis ir ištikimasis tarne, kadangi buvai ištikimas mažuose dalykuose, aš tau pavesiu didelius, eikš į savo šeimininko džiaugsmą. Prisiartinęs tasai, kuris buvo gavęs 1 talentą, sakė: šeimininkė, aš žinojau, kad tu žmogus kietas, pjauni kur nesėjai, rinki kur nebarstėjai. Pabijojęs nuėjau ir paslėpiau tavo talentą žemėje, šia imkis, kas tavo. Šeimininkas jam atsakė: blogasis tarne tinginy, tu žinojai, kad aš pjaunu kur nesėjau, renku kur nebarščiau. Taigi tau reikėjo leisti mano pinigus į apyvartą ir sugrįžęs aš būčiau gavęs juos su palūkanomis. Todėl atimkite iš jo talentą ir atiduokite tam, kuris turi 10 talentų. Kiekvienam, kas turi, bus duota ir jis turės su perteklium, o iš neturinčio bus atimta ir tai, ką jis turi. Šitą netikusi tarną išmeskite į tamsybes. Ten bus verksmas ir dantų griežimas. Girdėjote Viešpaties žodį. Evangelijos žodžiai tenaikina mūsų klaidas. Primenu, artėjant liturginiam naujam laikotarpiui, adventui, bažnyčia paskutinės evangelijas, keičiantis liturginiams metams, pateikia apie antrą Kristaus atėjimą, apie ataskaitos už gyvenimą davimą ir panašiai. Tai nori mus įvesti į naują liturginį laikotarpį.
Šiandien girdime ilgesnį palyginimą Jėzaus apie šeimininką, kuris išvykdamas 3 tarnams, iš tikro graikiškam vertime vergams, pagal jų gabumus duoda tam tikrą turto dalį. Talentas, kurį mes žinome mūsų kultūroje ir mąstyme, tai nėra gabumas pagal to meto laikmetį ir supratimą. Talentas tai buvo tuo metu Romos imperijoje, kartu ir Palestinoje, nes priklausė Romos imperijai, svorio matas, kurį kareivis ant savo kupros galėdavo panešti. Tai buvo apie 45 kilogramus. Talentais buvo matuojamas auksas ir sidabras. Tuo metu jie turėjo tokią pačią vertę, todėl kad jie buvo nerūdyjantis metalai. Ir jeigu mes paverstume pagal dabartinę aukso vertę, 1 talentą, apie 45 kilogramus aukso, tai 1 talentas būtų 1 575 000 eurų. 2 talentai 4 725 000 eurų ir 5 talentai 7 875 000 eurų. Pasakiau, kad įsivaizduotume truputį toliau kontekstui, ką tai reiškia tas dydis. Ir esmė yra ne piniguose, bet ką šeimininkas duoda. Žinoma, kad šiame palyginime šeimininkas iš Jėzaus lūpų tai Dievas. O jeigu mes tos milijoninės sumas paverstume minutėmis. Ir klausimas, ir aiškėja tas kontekstas, Dievas duoda pakankamai kiekvienam nemažai, kaip išvardinau sumas. Laiko, gabumo, žmonių sutikti. Klausimas, ar mes naudojame, ar leidžiam į apyvartą. Visa suma, kurią davė 3 vergams šeimininkas, tiek 5, tiek 2, tiek 1 talentai, 14 175 000 eurų. Tai būtent reiškia, kad tas šeimininkas arba Dievas yra labai turtingas. Taip pat Jėzus sako palyginimą, primenu, kad pastoviai iš to laikmečio supratimo. Vergai galėjo būti išlavinti. Ir manoma, jeigu šeimininkas duoda dalį pinigų, čia atveju auksų galbūt, gal sidabro, tai jis žino, kas kiek yra išsilavinęs, nes vergai galėjo būti buhalteriai, iždininkai. Ir jeigu norėjai turėti sėkmingą ūkio vedimą, kuris, jeigu tuo labiau buvo nemažas, arba mes sakytume savo laikmetį išlaikyti didelį verslą, tai turėjai investuoti į vergą. Turėjai jį išlavinti. Pavyzdžiui, prieš Kristų gyvenęs Epiktetas, filosofas, jo knygos yra verčiamos ir lietuvių kalba, jisai buvo vergas. Ir jo šeimininkas leido jam net įsteigti filosofinę mokyklą. O dabar jo mintis yra vakarų Europoje labai svarbios. Paskaitykite Epiktetą, vergo mintis. Taigi, matytas šeimininkas Jėzaus palyginime investavo į vergų ugdymą, kad turėtų sėkmingą verslą arba tvarkytų sėkmingai ūkį. Ir
davė, kad naudotų. Tai jau einame prie tos prasmės vienos, Dievas mums duoda daug, va tais milijonais pavertus eurų. Ir vadinamos tai šventosios dvasios dovanos. Jos tarsi yra klasifikuojamos ir vėliau atsiranda bažnyčios mokyme, tai talentas apibūdinamas kaip gabumas. Ir kiekvienas, sako vienas krikščionių teologas, turi 3 pagal stiprumą šventosios dvasios dovanas. Pirmoji, tai kur mes galim būti profesionalai, ekspertai, mums nereikia daug pastangų įdėti, užtenka jį atrasti arba kad padėtų jį mums atrasti ir mes jaučiamės kaip žuvis vandenį. Antra dovana, kurią mes galim turėti, tai jau truputį pareikalauja pastangų. Reikia šiek tiek padirbti, kad tu ją atskleistum, tu taip lengviau ją panaudotum. Tai būna 50/50. Ir trečioji mumise dovana pati silpniausia. Jau reikia gerokai padirbėti, įdėti žinių, darbo, pastangų ir net paprašyti kitų pagalbos, kad padėtų mums kažkokiam dalyke, reikale, nes nesam pakankamai gabūs visur. Taigi, Dievas mums duoda vieną iš 3 stipriausią dovaną, kad mes naudotume, o ne kaip tas 3 vergas užkastume į žemę. Kuomet grįžta šeimininkas ir sako, tik daro apyskaitą, tai graikiškai reiškia tikrina knygas. Pirmieji ankstyviausi rašytiniai šaltiniai buvo ne šventas raštas, ne poezija, o buvo ant molinių lentelių, dantyraščių užrašytos buhalterinės sąskaitos, sutartis. Tai tikrinti knygas, tikrinti istoriją. Ir reikės šį pasaulį paliktis, Jėzus nori pasakyti. Dievas atsivers mūsų gyvenimo buhalterinę knygą ir pasižiūrės, o kaip mes ten naudojamės duotu laiku, gabumais, žmonių pagalba, tai, ką mes gavome. Ir tikrins istoriją. Tai, kiek mes nugyvenom, ar ją užpildėme, ar ten yra pakankamai turinio, prasmės. Ir kas įdomiausia, pirmiem 2 vergam, kurie gavo 5,2, uždirbo 2 tiek, 10 ir atitinkamai 4, ar net padvigubino sumas, sako, aš tau patikėsiu didesnius dalykus. Tai įsivaizduoti reikia, 1 talentas 1,5 milijono eurų, tau duos dar daugiau, o tas, kuris 2 talentus 4 daugiau su 0,5 milijono, tas, kuri 5, netoli 8 milijonų, sako, aš tau duosiu dar daugiau. Įsivaizduojat, koks Dievas dosnus. Sako, jeigu tu sugebi žemėje susitvarkyti, tai tu įsivaizduok, kas pas Viešpatį ten laukia, gausi daugiau. Tai yra, kad mes čia nesustotume ir negalvotume, kad gyvensim amžinai. Įsivaizduokime mane, Dievas duoda nuostabią gamtą, visatos tvarką, kosmosą, žemėje įvairių gyvūnų, augalų, visokių gražių dalykų, žmogų jie daug įdeda. Tai jeigu mes įsigilintume tarp eilučių, ką Kristus nori pasakyti, tai įsivaizduokit, kas danguje ten dedasi. Ten dar geriau yra. Jeigu buvai ištikimas mažose dalykuose, žemiškam gyvenime, tai peržengus mirties slenkstį, gausi didesnius dalykus, dangišką visą lobį. Ten dar daugiau gausim ir geriau bus. Štai ką nori Kristus pasakyti. Su 3 vergu yra problema.
kai prieina ir reikia jam atsiskaityti, jis sako, šeimininkė, žinau, kad tu žmogus kietas. Jauni, kur nesiai, renki, kur nebarstei. Iš tikro prasmė yra graikiškai, tu esi žiaurus ir negailestingas. Ir sako, turėkis, ką turi, aš užkasiau ir dabar turėkis tą vieną talentą, aš nieko neuždirbau. Irgi reiškia, tu esi chamas, tu esi negailestingas ir aš tavęs negerbiu. Tai ar mes nepapuolam į trečio vergo vaidmenį ir Dievui sakom, dabar tu įsivaizduok, gimiau Lietuvoje, Zapyšky ar Kauno rajone, koks aš nelaimingas, galėjau gimti Amerikoje arba Europos valstybėje, kur turtingesnė. Va, ką mes kartais Dievui sakom. Arba, ir mano šeima, neduok Dieve. Stop. Dalį sprendimų pats priėmei. Vyrą ir žmoną tai pasirinkai. Dievas nenuleido iš kosmoso. Tai genetikos mes negalim rinktis. Šeimoje, kurioje gimsim, valstybėje, kurioje gimsim, negalim rinktis. Bet žmonės ir gyvenimo būdą galim rinktis. Va, trečio vergo pozicija. Tai ir mes kartais ir prikaišėjom Dievui, bet mes nematom svarbiausio dalyko, kad jis duoda jau mums davęs ir šitą pamirštam arba atmetame. Taigi labai svarbu, kad mes nepapultume į to trečio vergo poziciją, vaidmenį ir Dievo nekaltintume ir neužkastume, kaip tas trečias vergas mums duoto laiko, galimybių, žmonių, kuriuos siunčia. Trečias vergas galėjo kreiptis pas pirmą, nes jis yra gabesnis. Bet žinot, ko reikia? Nuolankumo. Ir pagarbos kreipiantis į kitą žmogų, kad klausyk, aš nežinau, ką daryti. Gal galėtum padėti, nes tu geriau susigaudai. Būk geras, padėk ir man, kad ir su mažesniu to vienu talentu šiuo atveju, ne? Dieve, vos 1,5 milijono gavau, o tu tai gavai netoli 8 milijonų, gal galėtum padėti. Nuolankumo reikia. Ir bažnyčios bendruomenį mes renkamės mokintis nuo čia, tai pirma čia turim būti bendruomenė. Ir kad išėję į visuomenę, kur žmonės susiskaldę, pikti, atriboti šiuo atveju socialiniais ryšiais, mes irgi būtum bendruomenė. Auginti tą Dievo karalystę žemėje. Va, kad mes būtume nuolankus ir nebijotume paprašyti pagalbos, nes aš nesusigaudau, kažką reikia daryti, o Dievas tai davė, bet negaliu panaudoti, kažkas kažkur užstrigę yra, tu man padėk. Ir, žinot, šeimininkas arba Dievas baudžia ne už tai, kad tu nepanaudojai, bet dėl to, kad tu nepabandėjai. Nesvarbu, gal būtum praradęs, gal būtum netekęs arba viso talento, arba dalies talento, bet tu net nepabandėjai. Dievas mums duoda klausimas, ar pabandžiau. Savo jėgom nesugebėjau, nuolankumo reikia ir pagarbos kitam, kreipiuosi kitą. O gal tu galėtum padėti? Bet čia yra Dievo ženklas. Kai tu kreipiesi, žmogus sako gerai. Ir atsiminkime visada, jeigu mes skiriam laiko savanoriškai, čia yra krikščionio mąstymas. Nieko neskaičiuojant ir nesitikint atgal, visada bus rizika prarasti. Bet dvasinis dėsnis yra, kuo daugiau duodi, tuo daugiau gauni. Fizinis dėsnis, kuo daugiau atiduodi, tuo mažiau turi.
prarandi. Pas Dievą kitaip. Kuo daugiau duodi, tuo daugiau turėsi. Va čia krikščioniškas mąstymas. O Mikelandželas yra pasakęs, daugeliu žmonių didžiausias pavojus gresia ne todėl, kad jų tikslas per aukštas ir nepasiekiamas, bet todėl, kad jų tikslas menkas ir pasiekiamas. Nes mes kartais per mažai dvasiškai norime. Žemiškai daug norime, bet dvasiškai per mažai norime. Štai ką reiškia Mikelandželo mintis, kad ir nepasiekiama, bet dvasiškai siekime būti tobulesni, mažiau pykti, mažiau susierzinti, mažiau nemylėti, mažiau bumbėti, mažiau zysti, bet daugiau būti visu tuo dvasiškai, daugiau mylėti, daugiau sustoti, nutilti, daugiau pasiaukoti, daugiau atsiverti ir suprasti ir panašiai. Daugiau. Taigi šios dienos parabolė Jėzaus yra apie mus, apie mūsų gyvenimą, apie jo turinį, apie mums duotas galimybės. Jeigu mes jų neišnaudojam, natūralu, mes ir neturim. Nelaimingi, pikti, susierzinti, bet mes turim pabandyti. Yra toks pasakojimas, reiškiasi, įvyksta didžiulis potvynis, pradeda semti ir vanduo kilti. Ir viena tikinti šeima, reiškiasi, lipa į palėpę, nes jau kyla vanduo ir sako, Dievas mus išgelbės. Plaukia jų kaimynai ir valtį ir sako, lipkit, dar yra vietos jūsų šeimai. Sako, ne, Dievas mus išgelbės, ne jūs. Ir nuplaukia tie kaimynai. Jau pradeda semti, lipa ant stogo visa šeima. Reiškiasi, plaukia jau rajono paskutiniai gyventojai, sako, tai sėskit čia po kelias valtis pasiskirstysit ir sutilpsta jūsų šeima. Ne, mus Dievas išgelbės, ne jūs. Jie paskutiniai nuplaukia ir jau visai pradeda semti ir jau ir stogą pasiekia ir plaukia paskutiniai jau gelbėtojai su paskutinė valtim, daugiau niekas nebeplauks. Ir sako, greitai lipkit, surenkam paskutinius gyventojus, daugiau negalėsim padėti, nes viską užsems ir visus namus apsems. Sako, ne, Dievas mus išgelbės, ne jūs. Ir nuplaukia gelbėtojai, visa šeima nuskęsta, numiršta, nueina į Dievo akivaizdą ir jie nuėję į Dievo akivaizdą jau iškart Dievo priekaištauja. Tai kaip tu čia dabar, Dievai, mus apleidai? Kodėl tu mūsų neišgelbėjai? O Dievas sako, 3 kartus siunčiau ženklus, kaimynus, rajono gyventojus ir gelbėtojus. Reikėjo sėsti. Matot, mes galvom, kad Dievas labai mistiškai mums padės. Ne. Kristus ir tapo žmogumi, kad labai paprastai ir neišgąsdinant žmogaus ateitų ir mums padėtų. Panaudoti tai, ką Dievas suteikė. Tai kodėl nesinaudojame? Susitapatinti su Kristumi, ateiti jo bendruomenę, kiek leidžia sąlygos. Ir Dievas ateina žemiškų būdų. Per žmogų, per gabumą, per mūsų kartais bėdą, nes jis kažką nori parodyti, kad dar stipresnis būtum. Kažkur nukreipia, bėgius, sako, ne tenai, ne. Tai ne bėda, tai perspėjimas. Ne tenai, ne. Ir mylimus. Tai klausimas, ar vertinam. Taigi pasirinkimas šiandien yra priklausantis nuo mūsų. Amen.
Išpažinkime tikėjimą, kad nepristigtume tikėjimo ir pasitikėjimo Dievu vienas kito ir taip pat nebijotume dieviškai rizikuoti savo kasdienybėje. Tikėjimo išpažinimas ir sekmadienio lapeliuose ir maldynuose 69 puslapis. Visi tarkime, tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta, jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimo priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių. Įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasią, viešpatį gaivintoją, kylančią iš Tėvo ir Sūnaus, su Tėvu ir Sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusią per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią. Pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti. Laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Mūsų bendruomenės malda. Brangios seserys ir broliai, melskime Dievą, kad mokėtume teisingai naudotis žemiškomis gėrybėmis. Mūsų maldavimo žodžiais apšviesk mūsų širdis Viešpatie. Viešpatie, padėk pastebėti ir išgirsti vargstančiųjų skundą mūsų bendruomenėje ir mieste, kad skubėtume nuoširdžiai vieni kitiems pagelbėti. Apšviesk mūsų širdis Viešpatie. Viešpatie, įkvėk dėkingumo, kad mokėtume padėkoti tiems, kurie mums kokiu nors būdu patarnauja. Apšviesk mūsų širdis Viešpatie, padėk šalies vadovams kurti teisingumu ir artimo meilę grindžiamą gyvenimą. Apšviesk mūsų širdis Viešpatie, išmokyk džiugiai pakelti visus žemiškus vargus, atmenant, kad mūsų laukia amžinasis atpildas danguje. Apšviesk mūsų širdis Viešpatie, būk maloningas mūsų mirusiems broliams ir sesėms, o mus paskatink dažnai juos prisiminti maldoje. Apšviesk mūsų širdis Viešpatie. Tyloje įsakykim Viešpačiui savo maldavimus. Su tikėjimu meldžiame, apšviesk mūsų širdis Viešpatie. Visagali Dieve, Tu sukūrei žmogaus širdį kilnę, kad trokštų ne vien praeinančių, bet ir amžinųjų dalykų. Nuolat stiprink mūsų savo globą ir malonę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Šiandien aukos renkamos katalikiškai organizacijai besirūpinančiai vargstančiais Karitui. Dėkoju už jūsų aukas.
jumis, broliai seserys, kad visagalis Dievas Tėvas priimtų mūsų aukojamą auką. Teikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasiniu. Dieve, prieš tavo didybės akis sudėtosios atnašos, tegul stiprina mūsų atsidavimą tau ir brandina mums amžinos laimės vaisius. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpat su jumis, aukštyn širdis, dėkokime viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tau dėkoti, šventasis viešpatie, visagali Tėve, amžinasis Dieve, per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Kančia ir prisikėlimu jis atliko nuostabų darbą, iš nuodėmės ir mirties jungo iškėlė mus į garbę. Dabar mes esame išrinktoji giminė, karališkoji kunigystė, šventoji tauta, įsigytoji liaudis. Mes garbiname viešpatie šlovingus tavo darbus, pašaukti iš tamsybių tavo nuostabią šviesą. Todėl mes su angelais ir arkangelais ir su visa dangaus dvasių bendruomenė niekuomet nepaliausime tave garbinę giesmę. Tikrai tu viešpatie šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina. Per savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų, šventosios dvasios galia, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbė aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašome, šventosios dvasios galia pašventink šias paaukotas tavo atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio surinkti šias paslaptis švenčiame. Ta naktį, kuria turėjo būti išduotas, Jėzus paėmė duoną, dėkodamas tėvui laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas: imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai kaip po vakarienės Jėzus paėmęs taurę vyno, vėl dėkodamas tėvui laimino ir davė mokiniams tardamas: imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui.
Čia yra mūsų tikėjimo paslaptis. Mes skelbiame Viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs. Minėdami Viešpatie tavo Sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami Jėzaus antrojo atėjimo, dėkinga širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai savo bažnyčios atnašą į tą avinėlį, kurio aukojimo permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo Sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Kai teikia jis tau mus kaip amžiną dovaną, kad laimėtume dalį su tavo išrinktaisiais, su mergele Marija šventąja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu jo sužadėtinio, su šventaisiais apaštalais ir kankiniais, su mūsų parapijos globėjų šventuoju Jonu Krikštytoju ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kuri mūsų taikina su tavimi gailestingasis Dieve, visam pasauliu duoki gerovę ir taiką, keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai, sustiprink tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų Vilkaviškio vyskupą Rimantą, visus vyskupus, kunigus, diakonus, mūsų Zapyškio parapiją ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis Tėve, ši bendruomenė susirinko tavo vardu, todėl išklausyk jos maldas. Visur įsisklaidžiusi savo vaikus apie save gailestingai suvienyk. Palaimink taip pat tuos, kurie švenčia santuokos jubiliejų arba ruošiasi operacijai. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, ypač mūsų mirusius, ir visus, kurie tau myli iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės drauge su jais tavo garbę amžinai gėrėtis, per Kristų mūsų Viešpatį, per kurį tu pasauliui teiki visokias gėrybes. Per jį, su juo ir jame, tau visagali Dieve Tėve su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Malda mus drąsina, atveria mums Dievo duotus gabumus, dvasinės stiprybės, o galbūt išmoko ir nuolankumo kreiptis pagalbos į artimą. Tad vieningai melskimės Jėzaus išmokytą maldą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo, Jėzaus Kristaus antrojo atėjimo. Tavo valdžia ir galybė. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams ir mums savo bažnyčiai esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, kad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikia žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Linkėkime vienas kitam Kristaus ramybės. Yeah.
Štai Jėzus Kristus, kuris parodo, koks Dievas yra dosnus žmonėms. Jis Dievo vynėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti vynėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Kristaus kūnas tesaugo mane amžinam gyvenimui. Kristaus kraujas tesaugo mane amžinam gyvenimui. Kristus byloja, iš tiesų sakau jums, ko tik melsdamiesi prašote, tikėkite gausią ir tikrai tai bus. Malda priimti dvasinę komuniją, kurie dalyvauja tiesiogiai transliacijoje. Maloningasis Jėzau, tikiu, kad esi švenčiausiame sakramente su savo kūnu ir siela, su dievyste ir žmogyste. Jame aš tave garbinu ir myliu labiau už viską. Ilgiuosi tavęs, juk tu esi mano teisybė ir laimė, mano tikrasis gyvenimas. Negaliu šią valandą priimti tavęs švenčiausiajame sakramente. Dėl to, Jėzau, bent neregimų būdu ateik pas mane ir pripildyk mano širdį savo šventų dovanų. Tau Viešpatie atiduodu visą save, aukoju savo kūno ir sielos jėgas su tokiu nuoširdumu ir dėkingumu, kaip tai daryčiau priėmęs švenčiausiąjį sakramentą. Trokštu visuomet su tavimi būti, tau dirbti, tau kentėti, tau gyventi ir mirti. Neleisk man, Viešpatie, nė valandėlės nuo tavęs atsitraukti ir tavo malonę prarasti. Būk man mokytojas, vadas ir globėjas visą gyvenimą. Amen.
Melskimės. Priėmę švenčiausiai sakramentą, Viešpatie nuolankiai Tave meldžiame, kad uždegtų mumyse meilę toji auka, kurią Tavo Sūnus Jėzus Kristus yra liepęs aukoti jo atminimui. Jis gyvena ir viešpatauja per amžius. Sėskime klausyti skelbimą. Lapkričio 14-22 dienomis Vilniuje vyksta tradiciniai Aušros vartų gailestingumo motinos globos atlaidai, kurių tema totus tuus, išvertus esu visas tavo. Tai Švento popiežiaus Jono Pauliaus II šūkis. Informacija apie atlaidus internete aušrosvartai.lt. Taip pat, kadangi negali dauguma dalyvauti, tai yra net internete ir šių atlaidų elektroninė knygelė. Kiekvienai dienai labai trumpi tokie aiškus mąstymai. Ateinantį sekmadienį švęsime Kristaus visatos valdovo arba Kristaus karaliaus liturginę iškilmę, su kuria bus užbaigti liturginiai A metai. Ta proga po mišių kalbėsime švenčiausios Jėzaus širdies litaniją iš maldynų. Taip pat įvykdžius įprastas sąlygas suteikiami visuotiniai atlaidai tikinčiam, kuris viešai kalba žmonijos paaukojimo Jėzui Kristui aktą, mielasis Jėzau, žmonijos atpirkėjau. Jis yra iš karto po minėtos litanijos. Primenu, visuotiniai atlaidai laimimi yra mūsų mirusiems, tai dalyvaujant mišiuose priimti komuniją, jeigu turi sunkių nuodėmių atlikti išpažintį, šalia mišių sukalbėti Tėve mūsų ir tikėjimo išpažinimą tikiu, bei pasimelsti popiežiaus paskelbta lapkričio mėnesio intencija. Taip pat ateinantį sekmadienį maldose prisiminsime mūsų vargonininkę Idą, taip pat pavaduojančias vargonininkes ir parapijos chorą, nes kaip tik lapkričio 22 yra minima Šventoji Cecilija, kuri yra bažnytinių giesmininkų globėja. Kadangi ir choram nėra leidžiama rinktis kartu ir būti arti, tai nepavyks pasveikinti, tai tikrai nuoširdžiai ir mišiuose arba namuose pasimelskime, prašant Šventos Cecilijos užtarimo, šventosios dvasios, kad šie žmonės, vadovaujant mūsų ir vargonininkiai, dovanoja savo talentą, dalinasi ir labai yra smagu, kai gauna grįžtamąjį ryšį. Žinot, susižinokit bent mūsų vargonininkės telefono numerį ir kitą sekmadienį pasveikinkite. Ar paskambinkit, ar parašykite žinutę. Tikrai neatsisakys šito džiaugsmo. Tai bus toks pasveikinimas, kadangi mes negalim surinkti fiziškai mūsų choristų ir su jais pasidžiaugti. Apaštalinė penitenciarija, tai Vatikano institucija, paskelbė, kad šiais metais, atsižvelgiant į nepaprastąją pandemijos padėtį, vėlinių aštuondienių visuotinius atlaidus galima gauti visą lapkričio mėnesį, išpildžius įprastines atlaidams gauti sąlygas. Tai už mūsų mirusius ir prie minėtų sąlygų reikia nuvykti į kapines ir pasimelsti už mirusiuosius šalia tų visų reikalingų dalykų, taisyklių gauti atlaidus už mirusiuosius. Dar galima užrašyti savo mirusių vardus ir pavardės į bendrą sąrašą likusiems lapkričio sekmadieniams mišioms. Gale bažnyčioje ant staliuko yra naujas ir dvigubas lapkričio gruodžio mėnesio žurnalo Artuma numeris. Jo tema – gailestingumas ir teisingumas, santuoka neįmanoma. Yra skiriama apie gailestingumą, tikrai mes kartais į kai kurias sritis nenueinam,
ne tik kitam savo artimo aplinko atleisti nuodėmes, pavyzdžiui, o ką mes galvojam apie kalinius, kurie padarė nusikaltimą, ten svarstoma. Taip pat skiriama parapijai kaip gailestingumo šeimai, bendruomeniai straipsniai. Taip pat kaip gyvena Lietuvos kunigai, iš tam tikrų kunigų yra apklausinėjama. Ir kitos aktualios temos iš švento rašto, psichologijos, sveikatos, taip pat apie praeities dalykus, labai žinomi kai kurie dalykai yra apsvarstomi. Kadangi žurnalas yra dvigubas, auka už jį 2,50 €. Galima pasiimti dovanai, bet yra pareiga šiuos 2 mėnesius, lapkritį ir gruodį, kasdieną pasimelsti už Zapyškio parapiją ir jos kleboną. Primenu, kad yra palaiminti jau kalėdaičiai, kas norit ateiti pasiimti, čia reikia prieiti, lauks jūsų žmogus, mūsų parapijietis, tik laikydamėsi saugaus atstumo. Anksčiau yra pašventinti, nes dėl pandemijos, žinot, gyvenimas yra paralyžuojamas, taip pat ir pasaulyje kurjeriai arba pašto darbuotojai irgi negali vykdyti kai kada šitų pareigų ir atsakomybės, tai kad spėtų nueiti kalėdaičiai pas jūsų artimuosius ir spėtų iki kūčių vakaro, reikia tą padaryti anksčiau, nes visko gali būti. Taip pat jau galima registruotis kitiems 2021 metams, krikštams ir santuokoms. Dėkoju mūsų parapiečiams, kurie sąmoningi, keletas žmonių atvyko ir vakar šeštadienį apgrėbti klebonijos kieme lapus. Priimkime Viešpaties palaimą. Viešpat su jumis, palenkime galvas. Visagalis Dievas savo gerumu telaimina jus ir tesuteikia jums išganingosios išminties. Testiprina Viešpats jūsų tikėjimą ir šventų darbų ištvermę. Te kreipia jūsų žingsnius į save, te rodo jums ramybės ir meilės kelią. Ir telaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia, te lydi jus ir jūsų namus Viešpaties malonė. Žinot, mūsų vaikai mokyklose ir katechezėse gauna namų darbus, visi dabar, kurie dalyvauja ir netgi virtualiai, gausit namų darbą. Šiandien yra pasaulinė vargstančių diena. Paskambinkit žmogui, kuriam seniai skambinote, nes atkreipiamas dėmesys dėl socialinės atskirties, dėl negalėjimo bendrauti, žmonės kai kurie depresuoja. Tai paskambinkit, parašykit žinutę, kai kas gal nuneškit sekmadienį lapelį, meskite pašto dėžutę, kai kas paklauskit, gal reikia kalėdaičio, nes vargstantis ne tik ar maistu, ar drabužiu, ar daikto, vargstantis yra ir sieloje, vienišumu. Jeigu mes parodysim gerumą, ir mums kažkas parodys gerumą. Palaimingos ateinančios savaitės, saugokim vienas kitą, bet nepamirškim, kad nereikia saugoti Dievo dovanotų dovanų. Kadangi lapkričio sekmadieniai skirti dar maldą už mirusius, sugiedosim Viešpaties angelų giesmę. Viešpatie